Sveiki, lietuvę. Šiandien jūs nekromo virtuvėje. Darysim šiandien šventinius žemaičių kotlietus. Kągi mums reikės? Nu, aš jums parodysiu kitą mėsą. Mes darysim iš kitos, va, mėsytė, kiauliena čia pas mus. Va, tik kaip pjaustom mėsytę. Mums reikia pjauti skersai raumenį. Naudoti galima kiaulieną, jautieną, šiaip tradiciškai yra naudojama viršiena. Bet šiais laikais viršieną nelabai paprasta gauti, todėl mes šiaip darysim iš jautienos. Dar mums reikės faršo kiaulienos, kad būtų riebus, būtinai tokio faršo reikia. Taip pat reikia svogūno. Česnako, pipirų, druskytės, aliejus, kiaušinio, miltų. Na, dabar pjaustam mėsytę. Kaip sakiau, pjaunam skersai raumenis. Ir stengiamės pjauti kaip galim ploniau. Vat, kad mums gautų stokie. Ar tokie gabaliukai. Taip, dabar toliau ruošiam mėsą. Mėsą išmušam. Pirmą, žinoma, druskinam iš abiejų pusių. Ir tada nu, aš viso mušimo nefilmuosiu, nes čia labai triukšmas didžiulis. Ir va, gaunam, kai išmušam, štai maždaug tokį gabaliuką. Pjaustam svogūną, pjaustam smulkiai. Nu ir česnaką įvartą. Va, kad gautum, taip, taip. Taip, dabar svogūną, oi, česnaką. Taip, į faršą sudedam kiaušinius, svogūnus su česnaku, pipirus, druską ir maišom. Gerai išmaišom. Dabar formuojam pačius kotletus. Imam faršą, o matote, jis jau išmaišytas, ar ne? Formuojam tokią vat kaip dešrelę. Tada imam mėsos gabaliuką ir tą faršą apvyniojam. Čia gal netgi šiek tiek per mažai aš paėmiu. Įdėsiu daugiau, iški čia toks jau didesnis kotletukas gausis. Va. Ir suvyniojam į tą mėsytę. Formuojama tokia. Imam kotletuką, apvaliojam kiaušinį, po to miltas. Dedam į keptuvę. Aliejaus keptuvė turi būti daug, maždaug iki pusės kotleto. Ir kepam iš abiejų pusių po 10 minučių. Dabar kotletas praėjo 10 minučių ir kotletukus atvertinėjam. Pamiršau pasakyti, kai aliejus įkaista prieš dedant kotletukus, ugnį reikia sumažinti iki vidutinės. Ir kepam vidutinės. Nu štai taip kotletukas, man atrodo, visas, ar ne? Nu čia prapjautas, kaip matot, nu ir ragaujam čia. Atspjaut. Kalumėjus, neapsakoma, žinot. Valgyt garnyrą galima duoti pagal jūsų norą. Gali būti žalios daržovės, gali būti salotos, gali būti marinuotos daržovės, gali būti raugintos daržovės. Vien žodžiu, kas jums patinka. Ir
Šiaip tie kotletai paduodami su keptomis bulvėmis, free, bulvių košė, taip ir tomis bulvėmis. Ir keptos bulvės, kurias aš paduodu prie šitų kotletų, bus specialiai atskirų video filmukas įdėtas.